Dabar, gerbiami žiūrovai, sužinosite atsakymą į visiems jums rūpimą amžiną klausimą. Kodėl Lietuvos žmonės neatgauna žemės? Kodėl vilkinami leidimai statyboms? Kodėl žmonės negauna leidimų prekybai? Kodėl dėl menkiausio popiergalio beviltiškai trypčioja savivaldybės koridoriuose, laukiamuosiuose arba su valdininkais bylinėjasi dešimtis metų? Dabar pamatysite ir suprasite, kodėl visi reikalai amžinai įstringa. Kieno rankose mūsų ir valstybės likimas? Atidžiai įsižiūrėkite į šį jaunuolį. Jaunatviškai spuoguotas veidas, madinga Byberio šukuosena. Byberis tai šiuo metu jaunimo popmuzikos dievaitis, išsiskiriantis savitą šukuoseną. O gal ir šis jaunuolis yra estrados atlikėjas? O gal jis koks studentas? Praktikantas? Ne, tai labai aukšto rango valdininkas. Jo vardas Vytautas, pavardė Nausėda. Šio valdininko tetukas – miesto tarybos narys Kazimieras Nausėda. Tai tas pats Nausėda, kurio automobilyje, kaip įtariama dėl neaiškių priežasčių, mirė jo pažįstamas, kurį Nausėda kažkodėl ištraukė iš greitosios pagalbos automobilio, vežiojosi po miestą, kol žmogus numirė. Reportažą apie naktines tarybos nario klajones su lavonu Kauno gatvėmis jau matėte laidoje kakadu anksčiau. Šiuo metu Kauno policija dėl mislingos mirties aplinkybių atlieka tyrimą. Tai neaišku, dėl ko jis jau mirė. Ar čia sava mirtim, ar čia jam atėjo tiesiog laikas galėjom, laikas pasibaigė. Ar ten, sakysim, širdis sustojo. Tai štai, šis jaunatviškų bruožų jaunuolis yra Kazimiero Nausėdos sūnus. Gerbiami žiūrovai, dabar atsisėskit ir įsikipkit į fotelių taburetkių ar kušečių atlošus, nes tuoj sužinosite, už ką Vytautas atsakingas. Jis tvarko miesto inžinerinius statinius, organizuoja gatvių remontą, automobilių stovėjimo aikštelių priežiūrą, administruoja ritualinių paslaugų teikimą, registruoja ūkininkų ūkius. Oficialios pareigos – Kauno miesto savivaldybės tvarkos skyriaus vyriausiasis specialistas. Tai kaip sekasi dirbti? Na, komentuoju, gerai sekasi. Tai jūs kiek laiko čia jau dirbat? Nekomentuoju. O kodėl jūs nekomentuojat? Palaukite. Aš nekomentuoju ir viskas. Jūsų tėtis tarybos narys. Atsiprašau. Tai aš atsiprašau, turiu dirbti. Byberiui, atleiskit Vytautukui, 20 metų. Išsilavinimą liudija vidurinės mokyklos diplomas. Ir viskas? Šis vaikėsas atsakingas už tvarką mieste? Pasipiktinsite jūs. Tačiau Byberis turi vieną labai didelį privalumą, kurį pristato savo gyvenimo CD. Tai raštingumas bei darbas su kompiuteriu. Kitaip sakant, šis pilietis moka rašyti. Kokiu būdu čia patekot? Sakau, tikrai nekomentuosiu, ačiū. Kaip sekasi dirbti? Gerai, puikiai. Puikiai, viską suprantat, tvarkotės gerai? Taip, taip, taip. O ką baigėsi esate? Koks jūsų atlyginimas? Kiek čia jums metų? Ačiū. Prašyčiau leisti produktyviai dirbti. Šio jaunuolio atlyginimas ant popieriaus 2000 litų. Pagyvenusios Kauno savivaldybėje dirbančios moteriškės, beje, su aukštuoju išsilavinimu, mums pašnabždėjo, kad jos tokio atlyginimo negavo per visus 20 nepriklausomybės metų. Leisti produktyviai dirbti. O kokį produktą gaminat? Aš dabar užsiemęs savo darbais ir prašyčiau tiesiog netrukdyti ir viskas. O ką dabar dirbat, ką tokį gal mes galim padėti kažkaip? Neoficialiai kalbama, kad Vytautuką į savi bledą įkišo tetukas Kazimieras Nausėda. Oficialiai įdarbino savivaldybės administraciją. Jūs kam dirbat? Nekomentuosiu. Visuomenį? Aš nieko nenoriu komentuoti. Visuomenį dirbat? Prašau išeiti. Ar tėčiui dirbat? Prašau apleisti patalpas. Tai dar ne viskas. Kauno miesto savivaldybėje dirba dar viena Nausėdos atžala. Dukra, Agnė Mikelionienė. Ši mergina atsakinga už Kauno miesto aplinkos apsaugą. Nuo savartynų įrengimo, priežiūros oro taršos reguliavimo iki nykstančių gyvūnų apsaugos. Mes norėjom tiesiog paklausti, jūsų tėtis yra tarybos narys, ar ne? Nekomentuoju, aš. O kodėl jūs bijot? Dirbat savivaldybėje ir galėtumėt pasakyti, kada, kiek laiko dirbat? Prašau išeiti komentarų nebūtų. Ar pagal konkurso būdų pradėjo dirbti?
prašau išėjti, komentarų nebus, ačiū. Tarybos nario Kazimiero Nausėdos dukrytė savivaldybėje dirba jau metus. Šios valdininkės kūrybinė ir darbo biografija taip pat labai spalvinga. Aplinkos apsaugos vyriausioji specialistė išgarsėjo, kuomet Šančių turgavietėje prekiavo bulvėmis. Už praeitą vasarą turgui įvyko baisus skandalas. Vietos prekeiviai pasipiktino, nes įtarė, kad tarybos nario atžala bulvikės pardavinėjo be leidimo. Tokios kalbos apie tai, kad ta prekyba vyko ir kad tai galbūt tarybos nario iniciatyva teko girdėti. Kalbama, kad gelbėti dukrytis trimgalviais atlikė tėtis ir viską sureguliavo. Dukra nuo nešvaraus turgaus prekystelio buvo pasodinta prie gražaus, švaraus ir tvarkingo savibledos valdininkės stalo. O tai jūs čia tom bulvėm prekiavo, čia kažkada kilo skandalas, ne per seniausiai. Ačiū, komentarų nebus. O tai kodėl jūs? Gerbi Magnė, pasakykit bent žodį. Neveltui mes čia atvažiavom pas jūs. Ačiū, komentarų nebus. Tai jums dar vienas šeimininės rangos ir verslumo pavyzdys aukščiausioje Lietuvos valdžios institucijoje – Kauno miesto savivaldybėje. Kaip gali būti taip, kad į savivaldos instituciją įdarbinami skandalingai pagarsėja ir policijos akiratyje atsidūrė asmenys? Ir net ne po vieną, ne po du, o šeimomis! O gal Nausėdų šeima yra nauja Kauno grupuotė, kuri nepaiso jokių įstatymų, etikos normų ir veikia pagal savo paniatkes? Ga Remigijus. Jis yra Kauno savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas. Remigijus Kilandis savivaldybėje įdarbino Nausėdos vaikučius. Be jokio konkurso. Tokį gandą girdėjęs, kad sūnus dirbo patarėjai ar ko čia vicemeru? Ne, bet dabar dirba miesto tvarkymo skyriui sūnus, o dukra aplinkos apsaugos. Tikrai ne. Negirdėjot? Ne, ar nedirbo personalu, nežinau. Matai jums, gerbiami žiūrovai, schema, kaip tvarkyti savo šeimos ir bulvių verslo reikalus. Tėtė politikas, sūnus vienam skyriui dirba, dukra kitam. Taigi, kai jūs trinatės eilėse, laukdami klerko malonės, svarstot ką daryti, žinokit, kad už durų sėdi gyberiai. Todėl net ir kyšį padavę nieko nesitikėkite.